Šiandien yra daug naujienų iš Kurakhovės krypties. Čia Ukrainos pajėgos nusprendė pasitraukti iš Novomykhailivkos po mėnesius trukusio įnirtingo pasipriešinimo dėl didelio rusų spaudimo ant gyvenvietės. Kova už šią gyvenvietę vyksta nuo rudens pabaigos ir ji tapo vienomis didžiausiamis priešo įrangos kapinėmis šiame kare. Novomykhailivka, maža gyvenvietė turėjusi vos 1500 gyventojų prieš konfliktą, tapo viena iš pagrindinių Rusijos prioritetų visoje fronto linijoje, nes jie tapo sekančių žingsnių jų kelyje į Kostiantynivką, svarbų logistinį mazgą esantį P0532 kelyje ir iš kurio Vuhledaras yra logistiškai aprūpinamas. Savo ruoštų Vuhledaras, viena iš Ukrainos tvirtovių, kuri vis dar priešinasi rusų puolimams, yra įsikūrusi ties šiaurės pietų ir vakarų rytų fronto linijų susikirtimu ir papildomai yra arčiausias taškas iki Mariupolio ir jo įtakos zonos, nutolusios apie 80 km. Ir todėl kaip tik HIMARS standartinės amunicijos sistemų nuotolio ribose. Todėl rusams pastumti fronto liniją nors keliais kilometrais už Vuhledaro yra labai svarbu. Be kitų vienetų, Novomykhailivka buvo ginama ir 79-osios atskirosios oro šturmo brigados, kuri yra viena geriausiai parengtų ir aprūpintų Ukrainos kariuomenės elitinių vienetų. Buvo pranešta, kad jų labai dažnas vakarų įrangos naudojimas, tokios kaip Javelin raketos, padėjo sunaikinti daug tankų ir pėstininkų mašinų regione. Paskutinėse pareiškimuose jų vadas pulkininkas Yevgeny Shamatalyuk išdėstė, kaip jo vienetai susidūrė su Rusijos pajėga sudaryti iš mažiausiai 8 pulkų ir 2 brigadų Novomykhailivkos srityje. Tai yra apie 30 000 karių šiame mažame fronto linijos sektoriuje, o tai reiškia 7:1 pranašumą priešui. Neseniai 79-oji atskiroji oro šturmo brigada pranešė, kad Rusija per 6 mėnesius trukusias kovas aplink Novomykhailivką prarado 314 įrangos vienetų ir paskelbė išsamų vaizdo įrašą dokumentuojantį šį teiginį. Įspūdinga medžiaga apjungia smūgio vaizdus ir geolokuotas nuolaužas per 6 mėnesius. Vaizdo įrašas ir papildoma paskelbta medžiaga leidžia mums analizuoti puolimą prieš šią gyvenvietę per šį laiko tarpą. Pirma, ukrainiečių gynėjai susidūrė su puolimu iš kelių vektorių – frontalinio ir iš šiaurės bei pietų flango. Tačiau pirmosiomis savaitėmis puolimas buvo iš dalies sustabdytas, ypač šiauriniame ir frontaliniuose vektoriuose, atsižvelgiant į tai, kad daugybei puolimo teko peržengti per tankiai užminuotus plotus ir atvirus laukus. Ukrainiečiai atrėmė šios puolimus pasinaudodami pranašesniais atpažinimo pajėgumais, kurie leido pasiruošti pribloškiančią prieštankinių raketų, artilerijos ir dronų ugnį gerokai anksčiau. Antra, susidūrusios su tvirtu ukrainiečių pasipriešinimu, Rusijos pajėgos surado būdą pažengti į priekį tik naudojantis masiškų bombardavimų ir kartu patirinti proporcingus nuostolius tiek per nesėkmingus mechanizuotus puolimus, tiek per pėstininkų mėsos bangas. Pagal skirtingus pranešimus, dėl labai aukštų nuostolių lygio, Rusija turėjo dislokuoti papildomus operatyvinius rezervus, bet galiausiai šios nuseklios bangos pasiekė palaipsniui didėjančią pažangą, kuri keletą savaičių vėliau leido peržengti kaimo pakraščių ribas ir įžengti į kaimą. Tačiau masinis bombardavimas artilerija ir FB bombomis visiškai ištikino pastatus ir tvirtoves gyvenvietėje, padarydamas miestelio gynybą neišlaikomą, atsižvelgiant į tai, kad neįmanoma išlaikyti gynybinių pozicijų vien griuvėsiuose ir smūgio krateriuose. Dėl šios priežasties Ukrainos gynėjams nebeliko kito pasirinkimo, kaip tik palaipsniui atsitraukti iš miestelio. Beje, kai kurie analitikų pranešimai nurodė, kad didžiulis FB bombardavimas ne tik palengvino kelią, nuslopinant ukrainiečių tvirtoves, bet ir padėjo išvalyti tankiai užminuotus plotus miestelio pakraštyje. Patvirtinus pasitraukimą iš Novomykhailivkos, padėtis ukrainiečiams išlieka komplikuota, nes rusai ir toliau kuria spaudimą jų tiesioginėme kelyje į Kostiantynivką. Dabar šis kelias yra prieinamesnis rusams, atsižvelgiant į įvairias miškų juostas ir gyvenamasis sritis, jungiančią šias vietoves, kurios leidžia pėstininkų operacijas atlikti greičiau nei per atvirą laukų plotą. Bet tiesioginio vektoriaus į Kostiantynivką Rusijos pajėgos plečiasi į pietus, siekdamas priartėti prie kelio ir galbūt jame įkurti ugnies kontrolę. Šį įvykių raida kelia didelių iššūkių Ukrainos gynėjams, kurie bus priversti išsklaidyti savo personalą ir išteklius per didesnį plotą. Tačiau 79-oji šturmo brigada nebaigė savo puolimo prieš Rusijos pajėgas Novomykhailivkos srityje. Naujausi geolokuoti vaizdai rodo, kaip vienetas ir toliau atlieka naktinius puolimus prieš Rusijos karius gyvenvietėje, padarydami dar daugiau žalos Rusijos personalui ir įrangai, naudojant naktinio matymo granatas metančius dronus. Šie nuolat atliekami ukrainiečių puolimai siekia sulėtinti Rusijos pažangą šioje srityje ir platesniu mastu kompromituoti didelio masto mechanizuotas operacijas operatyvinėme lygmenyje, o tai yra numatytasis Rusijos tikslas tose vietose, kur buvo pažeista Ukrainos gynyba. Bendrai Ukrainos pajėgos sugebėjo sukelti milžiniškų nuostolių viename karščiausių fronto linijos taškų. Pasitraukimas iš Novomykhailivkos leidžia Ukrainos pajėgoms išsaugoti vieną geriausiai paruoštų desantinių vienetų visoje Ukrainos kariuomenėje, kuris ir toliau daro daugiau žalos vienetams, kurie užėmė gyvenvietę. Nors pažanga per kelią, kuriuo aprūpinamas Vuhledaras, kelia susirūpinimą Ukrainos pajėgoms, Rusijos nuostolių lygis atrodo yra nepakeliamas. Tai suteikė viltį Ukrainos pajėgoms netrukus stabilizuoti fronto liniją ir vėl perimti iniciatyvą, kai pasibaigs Ukrainos kuriomis išteklių trūkumo problemos. Jeigu esate prieš Rusijos invaziją Ukrainoje ir norite palaikyti mano atliekamą darbą, pasvarstykite apie apsipirkimą internetinėje parduotuvėje UA Supporter. Čia galite rasti daugybę produktų su Ukrainos simboliais, kurie parodytų jūsų paramą ne tik šiam kanalui, bet ir Ukrainai. Nuoroda į parduotuvę yra aprašyme. Ačiū už rėmimą, pasimatysime kitoje ataskaitoje.